futbolas daugiau nei sportas ar varžybos, futbolas yra socialinė atsakomybė, tai manau, kad tikrai puikus renginys, puikia iniciatyva kartu su Lietuvos vaikais, kartu su NATO armijos kariais pademonstruoti, atvežti olandišką futbolo mokyklą į Lietuvą ir pademonstruoti tai, ką olandų futbolo mokykla gali, o mes puikiai žinome, kokio aukšto lygio jinai yra. Todėl atvyksta ir garsios žvaigždės Olandijos ir mūsų dalyvaus visuomenės veikėjai, garsus, buvę futbolistai. Taigi tikrai sveikintinas renginys ir manau, kad tokių renginių skatinti futbolo Lietuvoje reikėtų dar daugiau. Tai iš tikrųjų yra džiugu. Mūsų klubas palaiko ir skatina tokias iniciatyvas ir todėl mes ir čia, mes todėl ir jungiamės kartu į šį renginį ir tikrai kiek galėsime, tiek prisidėsime, kuo tik tai reikės. Na, jeigu atvyks Wesley Sneijderis, tai man su jį, prieš jį, būtent prieš jį aikštės vidury yra tekę žaisti Čempionų lygos ketvirtfinalyje. Jis tuomet žaidė Milano Inter komandoje, manau, jis tikrai prisimins. Ir bus įdomu vėl susitikti, dabar jau kitokiam amplua. Todėl bus tikrai smagu ir įdomu pasivaržyti su buvusiom Olandijos žvaigždėm.